US Open yra vienas iš keturių didžiojo kirčio turnyrų. US Open vyksta kiekvienais metais rugpjūčio ir rugsėjo mėnesiais ant kietos dangos kortų. Šis yra ketvirtasis didžiojo kirčio turnyras sezone. Turnyras pirmą kartą įvyko 1881 metais. US Open turnyras per 130 metų istoriją buvo žaidžiamas ant trijų skirtingų dangų. Iki 1975 metų ant žolės, vėliau ant raudono grunto, o jau nuo 1978 ant kietos dangos. Šiemet tvarkaraštis buvo koreguojamas ypač dažnai dėl stipraus lietaus ir vėjo. Šio turnyro prizinis fondas beveik 24 milijonai JAV dolerių. Pergalingai ketvirtojo šių metų didžiojo kirčio serijos turnyro US Open kvalifikacijoje startavo 134 pasaulio raketė 21 metų Richardas Berankis. Jis pirmajame rate 6-2-6-2 triuškinamai nugalėjo 286 raketę ispaną Guillermo Alcaide. Tačiau koja lietuviui pakišo antrasis atrankos ratas, kuriame lietuvis buvo priverstas pripažinti 30-mečio vokiečio Dominiko Meferto pranašumą 4-6-5-7. Kitas mūsų tautietis Laurynas Grigelis, užimantis 242 vietą ATP reitinge, pirmame atrankos rate 6-2-6-2 įveikė 219 raketę vengrą Adamą Kelnerį. Šiame mače Laurynas atliko net 11 neatremiamų padavimų. Antrajame atrankos rate 20-metis lietuvis 6-1-7-6 nugalėjo 172 raketę vokietį Bastianą Knitelį. Kaip be būtų gaila, Laurynas neperžengė paskutiniojo barjero. Jis suklupo trečiajame rate prieš 149 raketę prancūzą Augustiną Gensė, rezultatu 6-7-5-7. Šiame turnyre didelių netikėtumų buvo išvengta. Gal kiek keistas buvo Richard Gasquet pralaimėjimas prieš Ivo Karlovičių, rezultatu 1-3. Stanislavas Vavrinka taipogi nepateisino vilčių po atkaklios kovos nusileidęs Donaldui Jongui, rezultatu 2-3. Kaip ir buvo tikėtasi, pusfinalyje liko keturi geriausi pasaulio žaidėjai. Rafaelis Nadalis pusfinalyje be didesnio vargo nugalėjo Andy Murray'ų. Tačiau kitame pusfinalyje intriga išliko iki galo, kadangi po pirmų dviejų setų Rodžeris Federeris priekyje buvo 2-0. Tačiau visi žinome, kad nors ir pralaimėdamas, Džokovičius išlieka šaltų nervų ir nenuleidžia rankų iki pat varžybų galo. To pasekoje serbas atsitėsi ir išties įspūdingai laimėjo trečiąjį setą 6-3, o ketvirtąjį 6-2. Paskutinėme sete Rodžeris turėjo galimybių laimėti, tačiau serbas iki galo išliko ramus ir laimėjo varžybas rezultatu 3-2. Po šios sunkios pergalės prieš Federerį ir lengvos Nadalio pergalės pusfinalėje daugelis laukia intrigos ir finale. Mat kai kurie galvojo, kad šį kartą nutrūks Džokovičiaus dominavimas. Tačiau šis be didesnio vargo rezultatu 3-1 nugalėjo ispaną ir eilinį turnyrą kėlė trofėjų į viršų. 2011 metais Džokovičius žaidžia galvo aukščiau už visus varžovus. Per visus metus jis patyrė vos 2 pralaimėjimus, vieną jų beje prieš tą patį Rodžerį Federerį, Roland Garros pusfinalyje, o kitą turnyro Cincinnati'yje finale prieš Andy Murray'ų. Taigi po US Open 11, ATP Top 10 įvyko tik vienas pakitimas. Iš 11 į 10 vietą pakilo Tsonga Joe Wilfriedas, iš ten išstumdamas Almagro Nikolosą. Ačiū, kad buvote su mumis pirmąją laidą. Tikimės neužilgo susitiksime ir vėl.